Guess who's back? Back again. Povilas sirgo dabar grįžo. Ne. Slim Shady, ne? Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell a friend. Ne, ne, ne lyriko, sakyk, kas back. Ai, aš vardu Martynas. Gabrielė. Kalėdos. KTUG žinios. Šiandien žiniose matysite aukštų pošimą, angelavimą, ledą, dovanų rubriką, bei kalėdinį sveikinimus gimnazijai. Aku aukšto pagrindinė mintis. Adventas yra rimtas ir susikaupimo laikotarpis, taigi nėra reikalo čia taip prisipuošti. Įvertink nuo 1 iki 10 akų papuoštą aukštą. Pi. Be akų papuoštą. 2 pi. Sek. 10 iš 10. Akų aukštą. Šiaip turbūt kokia 7. Realiai iki šios savaitės pradžios nebūčiau taip gerai vertinęs be akų aukšto. Bet šiuo momentu mano mašinai labai gerą muziką groja, tai dėkui be ko aukštai, tai galima įvertinti drąsiai 5 iš 7. O kaip sėko aukštas? Geriausias. Kosmosas. Aš pamačiau be ko aukštą, tai aš taip skalę taip pakilo aukštai, kad į kosmosą. Be ko aukštas? Be ko aukštas į 10 geriausias šiais metais kažkaip keista. Nuostabiai. Jau mūsų pirmokai šiemet. O ceko aukštas? Ceko aukštas 9,5. Sakyčiau, bekai, cekai tikrai padarė gan gerą darbą, bet tiesiog aš noriu kitiem metam, jeigu ateinantis akai kitais metais būsime pirmokai, aš jums žinias sakau šitą, pasistengit šiais metais papuošti savo aukštą. Ako aukštas visada būna leviausias, tai pasirūpinkite, kad šiais metais jis būtų geresnis. Labai gražiai, labai turime pagirti bekus, labai šaunuoliai. Mes nesugebėjom, pas mus pirmą dieną viskas nukrito, tai va labai džiaugiamės, taip. Ir cekai ir bekai padarė tokius aukštus, kurie nenukrito per pirmąsias 3 dienas. Aišku, dabar jau biškiai atsilupė yra viskas, krenta nuo sienų. Bet šiaip labai nuostabu, aš pirmas 2 savaitės paleidau tenis beko appendix klausytumasis muzikas, tai labai props visiem pirmokom. Nu, man tai asmeniškai labiausiai patiko tai, kad seko aukštas turėjo ir tokį žiebimą labai gražų. Ir šiaip labai, labai jaukiai papuošė. Ir labai patiko beko aukštas, nes labai unikaliai papuoštas. O pasakus kažkaip taip, nu, nežinau. Nu, akai kaip visada pasistengė, gerbėm juos už tai. Šiaip buvo labai keista, kad šiais metais bekai aplinkė cekus. Tai va. Ar angelaujat? Ne, šiaip angelas, bet... Jo, aš labai prastas angelas, aš atsiprašau už kartą. Aš gavau nosinių, jo, aš labai verkiau daug vieną dieną, tai gavau nosinių. Ko tikėsi dar iš angelo? Kojinių. Realiai tai būtų žiūri kietai. Ar angelauji? Jo, angelauju ir klasiai, ir mokyklai. Ir atidėjau dovanas, nes išvažiuoju rytoj pas kalėdų senelinę. Sveiki, su jumis Legas tiesiogiai iš Akropolio ledo. Štai matėte penktadienį, gerokai mažiau žmonių. Na, kitomis dienomis, nes jie mažai pamokų, tingi laukti ledo. Aš netinginys, aš palaukiu ledo. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. More fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Kokia yra pati banaliausia kalėdinė dovana? Žvakė. Podelis. Bilietai domino teatrą. Domino būtent, man šiaip patinka. Dar Maksimos dovanų čekis labai prastai yra. Bet kas, jeigu žmogus paprašo nieko? Podelis. Žvakė. Sniegas. O kokia yra pati geriausia? Podelis. Žvakė. Sniegas. O kokia originaliausia? Kažką, kai sujungiu su praleistom akimirkom. Mandarinai. Mandarinai. Jeigu tu dovanoji tenais, pavyzdžiui, kokį nors Maksimos kuponą, tiesiog nedovanok Maksimos kuponą, tai sakai, aš tenaisiu į Maksimą ir galėsiu apsipirkti už 5 eurų, kartu išsirinksim, apsipirksim. Nu, supratot, ką turiu menį, ne? Meta. Kas? Meta. Metamfetaminas? Meta. Dovana susijusi su pačia dovana. Aš palinkėčiau jam nepagailėti 10 eurų ateiti mūsų šimtadienį. Linkiu kiekvienam turėjote savo Martyną. Ačiū Martynai. Linkiu sutaupyti daug pinigų. Čigariga, pavarašyk. Linkiu daugiau komunikacijos, kad daugiau bendrautume, bendrameniškumą. Trūksta mūsų gimnazijai. Linkiu, kad nesugestų sūris šaldytuve. Mėly draugai, sveikinu jūsų kalėdom. Aš linkiu, kad jūsų gyvenimo kelias, toks koks jis yra, geras ar blogas, taptų dar geresnis. Ir linkiu gaut papartį kalėdų. Linkiu, kad blynai niekad neprikeptų, neprisviltų. Na, aš palinkėčiau, kad gimnazijoje ir toliau būtų šilta ir Bekai susitaisyti savo duris. Mano palinkėjimas niekad nepavargt mokyti. Tai linkiu per šias kalėdas susipažinti su kuo daugiau smagių žmonių, su kuriais kalėdas labai linksmai praleisti. Gerai, tai kokį kalėdinį sveikinimą pasakytumėt savo gimnazijos bendruomenį? Nu, gyvenkit, ką žinau. Mėly gimnazistai, mėly mokytojai, mėly bendruomenės nariai. Aš sveikinu visus ateinančiam kalėdom. Linkiu būsimų gerų, palepinto šuns metų. Žodžiu, kad dirbtumėt, bet už tai būtumėte pavaišinti skaniais pyragais. Sos prasėda. Ir Friulichi Vainaktin. Čius. Čia buvo ketų gėžinės. Ir mes grįžom. Iš naujo? Gerai, iš naujo. Gali mane papudruoti kažkai, kažkai kameras. Palauk, reikia sutvarkyti. Drąsiai, važiavim, zažigavim, senė. No, ateik. O, Vince, ateik tu. No. Nu, kad nieks neįna, aš nesuprantu myžnį. Knock, knock. Who's there? Stalin. Stalin. Ask Stalin who? Stalin who? Stalinė lampa. Čia prikolas turėjo būti.